kurios vienas atindėjo. Gerbiami žiūrovai, mes net nepriėjom ne prie vienos kategorijos finalo, ant tiek daug dalyvių šios dienos varžybose, kad tai tik tai pusfinaliai. Scenoje numeris 39, Artūras Zygis, progresas Libertas, treneris Arvydas Miskis. Pirmoji stovėsina veido į teisėjus. Prašau. Dėkuoju, dešinė. Dėkuoju, dešinė. Dėkuoju, dešinė. Ir veidu į teisėjus. Šešta vieta, numeris 50, Žilvinas Jocys, šansas Klaipėda, treneris Gerbiamas Jocys. Penkta vieta, numeris 45, Darius Šliokris, Power Team Gym Kaunas, treneris Gerbiamas Tuvinijo. Ketvirta vieta, numeris 42, Naglis Motiūnas, Fitness LT, pasiruošė varžybų individualiai. Ir finalinis treneris. Trečia vieta, numeris 36, Raimundas Jokubauskas, Dubinas Team Vilnius, treneris Deividas Dubinas ir Kristina Kabutaitytė. Antra vieta, Elonas Penikas, Dubinas Team Vilnius, treneris Deividas Dubinas ir Kristina Kabutaitytė, numeris 41. Ir šios kategorijos vyrų figūros plus 1.7. Nugalėtojas, numeris 39, jurbarkietis, sporto klubas Progresas, treneris Arvydas Miskus, Artūras Zygis. Ir vieną bendrai nuotraukai, prašau. Ačiū. Nuomos pyragas su Oreo pagrindu, čia per vidurį nežinau kas, o viršu žėlė. Varškė gal? Ten mascarpone ir mascarpone ir kaip. Žiaulis, kad rekomenduoju, gerą kulinarį. Kreipkite dėl tortų.